Sveiki, draugai, su jumis vėl laikas sėkmiai. Ir tokie klausimai. Kam aš esu sutvertas? Ką aš turėčiau daryti gyvenimą? Kodėl aš tai turėčiau daryti? Tai šiandien, manau, mes pasistengsime atsakyti į šitos klausimus, nes su manimi yra labai labai įdomus žmogus, tai yra Evgenijus Černiš. Ir kiek aš apie jūs radau informacijos, tai yra pirmaujantis ekspertas Lietuvoje, ir manau, ne tik Lietuvoje, apie būtent savęs pažinimo ir žmogaus dvasinio ugdymo sritise. Teisingai pasakiau. Tai visiškai teisingai. Tai va, tai taip pat rašytojas ir sąmoningumo metodikos kūrėjas, taip. Mokyklos iš mokyklą, taip, irgi pakalbėsim, irgi taip. Kūrėjas ir lektorius, tai žodžiu, be galo įvairialypė asmenybė ir aš labai džiaugiuosi, kad šiandien skirėte laiko čia pas mus atvykti, nes nu, dvasiniai dalykai, jie visada yra kažkur mumisi anapus, bet tuo pačiu ir visada mumise kažkur. Tai gerai, tai tada, Evgenija, truputėlį galbūt apie save patį papasakokit, vat, kaip jūs labiau save pristatot, ane, vat, mūsų žmonėms, kurie mus mato, vat, ką jūs darote? Nu, aš iš tikrųjų, paprasčiausias atsakymas, aš padedu pasiekti tikslą. Faktas, kad tikslo ne išmokti operuoti žmogų, ne išmokinti skraidyti lėktuvų, pilotuoti lėktuvą, ne, išmokinti to, ko dvasinį raidą, tai sutvarkyti savo emocijom, taip pat susijęs su verslu, kaip realizuoti save, kaip pradėti tai daryti. Va, viskas paprasta, pasiekti žmogų tikslą, bet faktas, kad aš turiu ne visų tikslų, kaip sakau, o mes fokusuojamas ties keletą dalykų. Todėl toks atsakymas paprastas. O visi tokie, kad savivaldybės trenerius, autoris, testų kūrėjas, knygų rašytojas, tai yra viskas fainai, čia visi tie regalijos, medaliai, ordinai. Nu, žmonėms to reikia, bet tai ne melas, tai faktas, aš tai darau. Todėl aš apie tai irgi sakau, bet aš daugiau save mėgsiu. Duokit man problemą, aš ją išspręsiu. Arba pasakysiu, ką padaryti. Man tai daugiausia veža, man daugiausia patinka. Jeigu žmogus ateina pas mane, viskas gerai, sako, nu ką. Aš negaliu padėti. Nu, mano darbas yra spręsti problemas. Supratau. Todėl aš padedu pasiekti tikslą. Iš tam tikros pusės skambo kaip ir kunigo darbas, ne? Su problema žmogus ateina, reikia jam padėti ištręsti. Nu, bet jis nesprendžiasi. Ja, nu, kad taip. Nu, čia tokia platitė. Mano ne šios laidos tėma, bet gal jau gali. Gerai. Dabar, vat, jeigu kalbėti apie, tarkim, jeigu potencialų klientą, jeigu galima taip sireikšti, ne, vat, kurie žmonės su problemom, kodėl jis būtent turėtų eiti pas jūs? Kad aš geresnis, čia reklamuot save reikia. Da, čia jau kaip norėt, iš tikrųjų, nes, ne, da, prasme, vat, būtent, kuo jūs galbūt, arba išsiskiriat iš vis tiek? Ne, atsakymai, aišku, paprastai, čia man uždovinėjat ne pirmą kartą, tai, tai yra praktikas esu, ne teoretikas, tai yra didžiulį patirtį turiu, tai aš ir dabar darau tą, ką dariau, keliavęs pusę pasaulio, virš 500 šalių, kūrės, darės įvairių veiklų, projektų, kaip sakau, 4 universitetus sustojus, visus mečiau. Po metų mokslo, nes nemačiau to prasmės, čia mano patirties. Prašau, dirbu su žmonėmis, kuriu verslus ir turiu dabar, turiu filialų, turiu to pačioje Anglių įmonėje, nu, daugybė dalykų. Tai yra, aš konkretus praktikas. Toliau, antras svarbus dalykas, aš prisijėmu atsakomybę už žmogaus rezultatą. Tai yra, aš garantuoju rezultatą. Kad jeigu jis taikės tas metodikas, jeigu jis darys tai, kaip aš sakau, jis gaus rezultatą. Kaip aš įmonės konsultuoju ar kur, tai aš irgi galiu pažinėjim pinigų, bet tai procentą nuo padidėjusio pelno. Tai yra, nu, aš tikiu jumis savo. Ir aš žinau, kad tai aš galiu tai padaryti. Ir trečias, turbūt, paprasčiausias dalykas, tai aš pamatą galiu žmogų sukurti, nuo ko startuoti. Aš net nesijėmu spręsti kažkokių tai niuansų, nes pilno tokių trenerių, gerų žmonių ir jie daro tai svarbu, bet aš pamatomą galiu sukurti dvasinę tą raidą, dvasinę, vidinis, jo, pasaulis, vidinis, suvokti, kas tu, kur esi, kur eini, kas tu, kom skiriasi, moteris nuo vyro skiriasi, ne, ir tuo pačiu materialiai plotmė, kaip realizuoti save, kaip tas pačius pardavimus padaryti, kas yra klientas, kas yra produktas, tuos tokias bazinės žinias, ir kai jis jau tą supranta, išmoksta tą tokį pamatą, ne, tokį, jis tada jūs gali suprasti, ar aš noriu šitą produktą. Ar jis nori va, čia gyventi, ar jis nori tą daryti, jis jau paskui ieško tų instrumentų, kaip padaryti, sakau, yra daug geresnių meistrų už mane, nu, tarkim, kaip už 20 milijonų į mėnesį, aš negaliu išmokinti. Nors aš, aišku, mokinau įmonės konsultavau 30 milijonų metinę apyvartą, pats valdžiau buvo vadovas įmonė, kur 2-3 milijonai apyvartą, bet aš sakau, realiai, kad ten gali pats eiti. Aš duodu bazę. Supratau, tai fundamentas, kad jie kalba apie tai. Tai pamatas, kad jis nebūtų sutrūkęs, kad jis nebūtų suskilęs. Dabar, jeigu vat, kalbėti apie šitą veiklą, aš skaičiau vat, irgi jūsų puslapyje, ne, tai ten pakankamai didžiulė tokia spalvinga biografija pačio yra. Tai 2% visos biografijos, 2% maksimum.
Jo, nuo viso, viso kelionės, nuo visko, kad visos įvairiausios transformacijos etapai taip, jūsų taip. Ir, ir ieškojamas įvairiausių per religijas, tai yra iš tikrųjų neįtikėtina, kas ten parašyta, tai kviečiu visus jo Černišą, ne Černiš. Jo Černiš.lt. Ten tikrai daug įdomių dalykų. Žiūrėkit, pažiūrėkit ir ateikit pas mane mokytis vien dėl to, kad jums nereikėtų praeiti mano kelio. Patikėkit, tai nėra gerai. Tai nėra gerai, iš tikrųjų, aš esu ir visi kiti mokytojai yra tam, kad jūs sutrumpinti kelią į sėkmę. Mhm. Įtiksta, tam reikalingi instrumentai. Mhm. O mes sakom, aš pats gyvenimo gali neužtėti. Yeah. Jeigu aš suvokčiau, ką aš dabar darau 20 metų, tai aš būčiau kosmose. O man teko tik tai jau taip išlaisvėti iš to 30 metų dražų priešinusi sistemai. Bet 20 jau, aš jau po truputuką pradėjau suprasti vis daugiau. Aš jau būčiau supratęs 20. Supratau. Mane taip pat labiausiai sužavėjo ten, kad labai domėjotis visas religijas ir man iš tikrųjų priminė, nežinau, ar skaitė tokią knygą, Radhanath Swami, kelionė namo. Tai labai, labai panaši, ta prasme, irgi žmogaus ieškojimai, dvasiniai ir labai taip man taip tiesiog priminė labai maloniai. Taip, taip, matyt, kitų yra tokia, sakykime, karma, toks pašaukimas, praeitą kelią, kad kiti žiūrėdami jo kelią. Nelipto ant grėblio. Taip, taip, taip. Supratau. Dabar, jeigu dabar kalbėt apie dabartinę veiklą, ne, po visų tų transformacijų ir panašiai, kaip vat jūs dėjot, kaip jūs ją pradėjot apskritai? Šitą vat mokymo, motyvavimo ar ne... Na, iš tikrųjų, tikrai neturėjau plano. Pats esu kaunietis, visą laiką buvo mokintas, turbūt dažniausiai vyras turi dvi pinigus, pinigai yra svarbu, ten verslas, mašinos, motoslaugai ir toliau. Ir niekada nepatikėčiau, kad aš mokinsiu žmonės, nes tai buvo, aš pas mokintis nenorėjau. Įstojus institutus, teisės įstojo, paskui ten inžinieriai įstojo, paskui įmonės valdymą, ten daugelis tokių buvo. Tai žmonės privertė. Žmonės privertė. Iš tikrųjų, ieškojau atsakymo galbūt kažkokio tai gairių, kad galbūt kažkas man užsinorėjo. Ne, pradėjo kaimynai, pradėjo kažkaip pažįstamai, klaus patarimų, pradėjo skatinti man tai daryti, pradėjo ten rekomenduoti rašyti video, video atsakymus, YouTube, parašyk, su kurio ten forumą prisimenu, atrašinėjau žmonėm, rašė laiškus, pradėjo per Skype bendrauti. Ir aš net nustebėjusiu, tai metai, du, ir galvoju, kodėl jie nori iš manęs, kodėl? Kol aš patikėjau, kad iš tikrųjų daug žinau, tos patirties reikia, tas talentas yra, metodiškai išdėstyti žinias, informaciją, tai yra davesti žmogų, nes turi būti mokymusi metodika, tai yra būti kažkokia struktūra, taip. O visą informaciją, Google, YouTube, jinai be struktūros, ja. Ir tu pagauni čia, bandai taikyti kreivas. O reikia sudėti visą sistemą, nu kaip mūsų vairavimo. Nu taip, ne, mokina teoriją, praktiką, po truputuko, nesako, imk mašiną, Ferrari, važiuok. Va, čia vairas maždaug taip, kažkur pedalas. Taip, pedalų pamokina, paskui posūkį ir viskas. Tai va čia va, to labai trūksta, tam vėlgi yra treneriai, kurie gali sudėlioti. Todėl mane privertė, sakykime, gerai prasme privertė žmonės. Geras. O tai galbūt su kažkokiais teko susidurti, bet čia įdomiai, bet vis tiek gal buvo kažkokia sunkuma, ne, pradedant šitą veiklą, ar nebuvo visiškai jokio? Manau, kad standartiniai. Baimė, kad kritikos, baimė, kad nepavyks, kaip aš čia toksai nieko neturiu, nieko nežinau, nu, mums taip atrodo, kad mes nepakankami žinome, kad kas čia mane klausys. Nu, visi tie tą patys tarakonai, kurie yra pas visus, kai pradeda veiklą. Taip. Ir manau, kad irgi taip pat aš apie tai kalbėjau, kalbu ir kalbėsiu, ir visi šneka, kad nebijokite, kad tai bus kritika, kad tave komentuos, kad tave kritikos, tave nepalaikys daugelis tavo žmonių, aplinko žmonių, kada tu keisi savo gyvenimą, nes tu gi keitėsi, taip. O jie tai keistis nenori, taip. Jie nori, kad tu būtum koks buvai. Taip. Ir man irgi sakydavo mano draugai, sakydavo, tu išpratėjai, tu sieptai stoji, aš apie Dievą šneku, nes jie mane nemyli. Taip. Jie nori mane mylėti toks, aš esu buvau, ir aš pradėjau keistis, jie tai keistis nenori. Ir paskui tie patys žmonės, kurie sakydavo, kad aš pradėjau, dabar sako, bičias, mes tavim tikėjome. Nu jo. Čia yra sistema prasta, draugai, kas mūsų žiūrite, su jumis tai bus taip pat. Jeigu pas jūs bus proveržis, jeigu jūs ten taip patruputauką, nu, tarkim, jo, jeigu bus proveržis, bus tas pats. Draugai dings, atsiras naujų, tiesiai paskui sakys, o, bičias, aš jį pažįstu. Nu, jėkinga, bet nu, supratau. Tai yra žmogiška. Tai nėra problema, tiesiog tai yra natūralu, tokia raida. Super. Dabar, va šiuo metu, ką dabar darote labiausiai? Ties ko susikoncentravęs galbūt esat labiausiai? Kažkokių projektų turit? Ar... Taip, taip, turiu. Nu, toks neviešinu to dalyko, bet iš tikrųjų nesakysiu nei kokio išorį, nei ką, bet tai nulink koledžo atidarimo. Tai yra konkrečiai, oficialaus, patvirtinto vyriausybės koledžo, einu patraputuką link to. Labai tai keista, tikrai irgi nebuvo planas prieš 5 metus, bet aš taip, nu, išjaučiu ir gerai matau, ką reikia daryti.
Taip pat dabar turiu planą, kiekvienais metais noriu sukurti naują kursą, kuris nebūtų toks pat, nebūtų sekantį, tokia, kaip sakyti, laiptukas, bet visiškai kitoks. Pas mane yra iš mokykla, kaip iš mokykla, ne? Tai yra 3 mėnesių kursas dvasinės savybūdos, raidos, psichologinės, emocijų valdymas, metodikos, taisės savęs pažinimo. Nes kol mes bijom, mesgi nepradėsime nieko. Aš galiu duoti čemodaną milijonų tam pinigų, bet jeigu žmogus bijo, jis sakys, ačiū, nereikia. Tai ką reikia tvarkyti, ar milijonų reikia, ar save? Pradžiai save. Antras kursas mano yra versas ABC. Aš pamačiau, kaip žmonės neturi, nu, visi man atleidžia, tai kas mokina, aš turbūt visus pažįstu, tokius kaip aš Lietuvoje. Bet, nu, aš nemačiau normalių kursų, kur žmogus atėjęs ir išeina su verslu. Aš nemačiau. Nėra Lietuvoje to, nėra. Parodykit man, parodykit, jeigu ir aš, mielai, parekomenduosiu. Ta prasme, kad sukurtų kursų, savo verslą kažkokią. Taip, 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 kad jis atėjo kursą, jis protestavo, suprato, kaip aš duodu daugybę testų, autorinių, aš pats jau skuriu iš praktikos, kokie yra žmonės, psichotipai, ne. Ir jisai tada, jeigu jis, aišku, pasiruošęs dirbti, jeigu jis nori. Ir aš dirbu su jo verslu ir jis išeina su realiai jau tokiu pamatiniu, žinom, tam puslapį turi, tą turi, produktai, taip ir jis jau tik reikia jam dirbti. Tai vat aš irgi apsimu verslas ABC, apsimu rezultatą, vat, garantiją duodu, kad jisai gaut rezultatą. Ir mes jau dabar pradėjome, tarp kitko šiandien paviešinom, nu, saviem tik tai prenumeratoriam, paviešinom pirmą atsiliepimą, verslo ABC, dalyvių, moteris, teisininkis, pamatysite, jeigu kažkas prenumeruos mane. Jinai sako, taip, atsirado pirmi klientai, nebuvo, buvo idėja, buvo saitas, puslapis, elektroninis, jinai pati teisinės paslaugos, tai jau jinai pirmavo, po to kurso praėjo 6 mėnesiai, jinai jau gauno savo klientus, viskas, tai yra realu, tai ne pasakos, kad čia reikia laiko, mes tai tikim, aš nenoriu to. Aš noriu realiai žmogų nuvesti. Ir mes visi to norim. Mes einam operuotis ir mums ten apendicitą, nedaug dėvę, reikėtų operuoti. Mes sakom, nu žinai, pavyks, nepavyks, neaišku. Nu jo. Tai kodėl mes einam į mokymus, kur sako, nu žinai, aš neįsiu, aš pats sukūriau tos kursus, kodėl aš neradau tokių mokymų. Man visi sako, nu žinai, čia tokia karma, čia taip yra, gyvenimas yra kelias. Sako, palauk, palauk, ne, turi būti kažkaip aiškiai. Turi būti aiškiai, vairuoti išmokti, aš noriu išmokti. Aš plaukti. Išmokt noriu, o ne, nu, kas trečias nuskendo pas mane. Gal plauksi, gal. Jo, gal paskesti, gal, nu, aš nenoriu to. Aš žinau, kad tai sudėtinga, be galo sudėtinga, bet mane tai motyvuoja. Mane tai motyvuoja ir aš apsijimu, va, tokius dalykus daryti. Jie man gaunasi, man pavyksta, žmonės patenkinti, žmonės sako, davai daug dar. Ir vat mano dabar toks progresas, žinai, tai yra kurti kursus, už tos, kurios galiu organizuoti, kurie duoda realią naudą. Supratau, dabar vat, mes visus pašnekovas, kur ateina čia pas mus, mes tokius struktūruotus standartinius klausimus. Gerai, gerai, labai gerai, nes bet mūsų žiūrovai, kurie jau žiūriu keletą jau video, tai maždaug tikisi, kokie bus klausimai toliau, nes gerai, mes tiesiog gerai. Norim pažiūrėti, kaip vat, kiekvienas žmogus galvoja, gerai, kas gerai, darosi galvoja. Tai vat, konkrečiai vat, pas jūs, žmonės, kurie ateina klientai, būtent žmonės su tom problemam, ar ne? Su kuo, su kokiam bėdom, jeigu galima taip pasireišti, žmonės dažniausiai pas jūs ateina. Trupai tariant, gal galite iš karto jums patarti, ko jau galima nedaryti, kažkokios nesąmonės, arba ne, kas jau pagerins jų gyvenimą 100%, vat, sprendžiant iš to, su kuo jūs susidurėt konkrečiai. Aš suprantu šitą klausimą, aš anksčiau taip dariau ir pakenkiau daugybę žmonių. Kodėl? Nu, tas pakenkiau, dėl man, jie nenumirė, nu, čia aišku. Čia man, kaip tokiam, kuris nusiekia rezultato, nu, tai aš laikau, kai aš duodu neteisingą informaciją ir jis nenueina, ir aš matau, mano klaida, nereikėjo to sakyti, nereikėjo tokiam kontekstui sakyti, aš vadinu tai klaida. Supratau. Žmogus jis net nesuvokė to, bet aš matau potencialą žmonių, aš matau jų prigimtį, aš matau, kokie jie, ir aš žinau, kad aš galiu tas, kuris nukreips, sakys, vat ten eik. Ir aš jeigu netapas, sakau, netai padarus, nu eina kažkur kitur. Tai yra, nu, užgribavė, bet ir dažniausias problemos yra dėl to, kad mes numetam tą frazę, mes neprisimam atsakomybės. Va to, tas mane labai kabina. Ir aš labai atsargiai su to elgiuosi. Nu, žinai, būna taip, kad man net užduoda klausimus ir net kritikuoja mane. Sako, Evgenija, nu, tu labai daug pasakai. Atsakyk. Tiesi, bet sakau, tu ateini pas mane, sakai, mane vyras nemyli. Sakau, ta prasme. Nu, nedavunoju giniu 15 metų. Sakau, tai viskas, palik jį. Ir dabar nepaaiškinus, ką reiškia palik, nu tai dabar ką, eina moteris ar ten vyras, sako, nu, jums skirybos, palauk, aš tą sakiau. Aš sakau, kad nu jau palik, nes visio, viskas, užsimk savimi, dirb, yra prasideda visą metodologiją, ką daryti, kad išlaikys santykius. Aha. Aš anksčiau sakydavau, nu tai viskas, ten netinka tau, arba tau reikia augti, ką tai reiškia. Ir dėl to, nu, aš vėl atsakiau, matai, neteisiai klausimą. Pateisiai klausimą, atsakysiu taip, problemos tos pačios, žinok, tai yra vidinis nesupratimas, kas esi, kur eini. Turi reikia patarti ką, lamyti savo dvasinį pasaulį vidinį.
Neperteklius finansinės, ne, nesugebėjimas sutarti su vaikais, tai yra tos problemos. Nu ką sakai, tada vėlgi ieškok žinių, ieškok knygų, mokinkis. Ir niekada nesileisti į lyginimą kritikavimą. Žinai, nu Evgenijau, mano vyras va toks toks, jis tikrai blogas. Nu, ne, tu sakai, kada vyras ateis pas mane rytoj ir sakys, mano žmona matai tokia, sakysiu, ką, tikrai? Tai va čia yra toks vadai subtilus, tas mokinti ne kiekvienas gali, iš tikrųjų, nežinau, man kažkaip tai duota. Be abejo, tai savi mokiniai, ne visiems, nes tai yra daugybė žmonių, kam tinka. Tai, nu, kažkaip taip gaunasi gerai, davė tokį rezultatą. Supratau, tai aš taip kaip iš to, kaip supratau, nėra kažkokios galbūt vieningų, dažniausiai pasikartojančių problemų ir jų sprendimų būdų, visur yra, kiekvieną kartą yra viskas kitaip unikalu. Taip, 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 unikalu, tiesiog mes esam, iš tikrųjų reikia pripažinti, mes esam pakankamai primityvus. Ko mes norim? Mes norim jaustis laimingi, jaustis mylimi iš išorės, tai yra turėti gražius santykius, toliau norim būti sotus. Sotus. Bazinė tokia. Jo, ir norime turėti tą veiklą, kad kur atiduoti savo energiją, kažką veikti. Viskas, kad turi bazinį, taip. Tai jie bazinė, jeigu vienas nors vienas žaloja, nu, kaip šlubuoja, tai, nu, tai ką čia sakyti, ką čia kalbėti? Jis aš unikalus, bet pas tave santykiai prasti. Tai, kad žmonės šikniai. Palauk. Man pinigų nereikia, tau reikia va tą sutvarkyti, sferą, kaip aš vadinu. Ir va, tai yra tokia kaip bazė, o po to niuansai, va čia da paskui niuansai. Bet bazę reikia pirmiausia sutvarkyti. Supratau. Todėl nėra, nes matai, tai pratęsiu, aš žinau, aš irgi labai norėčiau, kad būtų viskas taip pasaliginai paprasta, žinai, nu, bet tai nėra taip, jeigu atėjant pas mane, nu aš nemokinu važinėti su dviračiu. Tai būtų paprasta, aš mokinu važinėti su dviračiu. Arba pardavinėti obolius. Nu taip nėra. Supratau. Ok. Dabar, va, tave patį, nors jau užsiminiai, bet vis tiek, kas labiausiai tave va, motyvuoja šitą darant, ką tu darai, veža toliau ir suteikia energijos nepasiduoti, tarkim, ir va, tęsti savo veiklą? Nu, tikriausia, duosiu net instrumentą tokį, bandysiu, žinau, kad ne tas formatas, bet motyvacijos mes visi turime, tos vidinės energijos, mes ją blokuojam. Ir niekada neieškojau savo užsimotyvuoti kažko, kad ar oras, saulė, ar kažką. Polisis taip, nu, tu pailsi, būna, kad iš tikrųjų persidirbi. Bet motyvacijos yra visada pas kiekvieną žmogų. Bet mes taip blokuojam ir taip nedarom ne tai, kas mums skirta, kad mes nebegaunam energijos iš vidaus. Atrodo, kad nėra. Taip, todėl reikia dirbti su tokiais blokais, programais, tarakonais, ir tu kaip išlaisvėjai, mes visi tokie super motyvuoti tampam. Visi. Todėl labai juokinga yra, kad kai ateina vietoj to, kad numinėtus blokus, jie ieško kaip čia save. Ir tai tam ir atsirado koncertai, narkotikai, tam, kad tau išgauti energijos daugiau. Kaifuoti. Opa. Kitas rakursas, ne? Taip. Nes tai yra nu, faktas. Nu, kas man gali pasakyti, kad ne taip yra? Patikėkit, kiekvienas žmogus, aš tokius duodu testus, pavyzdžiui, vedu kokį ten seminarą, sakau, nu, neturiu energijos, kam minti klientam. Aš kaip sakiau, užšaldau tau į kelionę į Maldyvus. Atsirado energijos. Nu tai va čia ir yra, aiškas, mūsų reikia vektorių keistis, ras kas mūsų, va čia ta paieška ir jūs irgi tą patį projektą darot, parodot, kad va, matot, kuo daugiau žmonių jūs parodysit, jie sakys, o, noriu kai Evgenijus, ir eina energija, eina, noriu, ir va, nu, tai va taip pat man, aš vis noriu mokinti, aš noriu rašyti, aš noriu kalbėti, aš noriu spręsti problemas, su kiekvieną dieną tik problemas, aš kaifuoju. Supratau. Bet tai truputėlį nevargina kartais, nes vis tiek, kai su problemom ateina žmonės, tai... Ne? Nu, čia yra tikrai unikalinis. Aš paskui supratau, kad tai yra talentas. Jo. Tu jo nepavargsti. Kaip Steve Jobsas, kaip Bilas Geitsas, jiegi 35 metus, tu Bilas Geitsas, jiems dabar tik virš 60, jis 35 metus, kiekvieną dieną, nuo ryto keliasi penktą, tą patį. Tai reiškia, jo yra talentas. Kosmosas, ne? Man pačiam šurpuliukai dabar, nes gal kaip, ašgi toks... Bet aš jau ten tiek metų, man nereikia pasistengti, pasimotyvuoti, išknysiu žmonės. Ne. Ne, kaip tik ne. Ir aš suprantu, kad va, tas yra, mes turim tą išryškinti savo. Svarbu. Tada nereikia nieko, nei motyvuotis, nei save ten, pasakyčiau, tarp fiziškai, kom užsijama, jo, kai nepatinka moteris. Nu tai va čia, tas pats, tai va čia. Viskas aišku, nu čia iš tikrųjų, čia ypatinga savybė, kad va, nu, mokėti tai išklausyti, nes nu, tai yra sudėtingas dalykas, aš manau, kartais priimti kitų žmonių bėdas ir kad neprisimti pačiam sam dar to pačiu. Būtent. Tai vat, o gal gali truputį pasakyti, kaip tu tai darai, ne? Ar tu kažkaip, suprasme, iš karto nusiteikęs, kad tai yra ne tavo informacija, nes vis tik čia gal gali galioti bet kuriam žmogui, nes mes pastoviai esam bombarduojami kitų peršamom idėjom, mintim. Taip. Tokiom taip tarakonais, kaip pasakyti. Taip, nu, čia žinome, kad didžiausias mirtingumas yra tarp daktarų.
nes jie sprendžia problemas ir jie pasiima tas problemas. Nori, nenori, jie nemoka tos energetinės apsaugos uždėti savo, jie nemoka apsisaugoti. Psichologai vaikšto pas psichologus. Putinai. Tai yra to, kad jie nėra, jie netiki dvasingumu, jie netiki energiją. Jie galvoja, kad kūnas atėjo, serga, taigi ne aš, mašina. O jie persismelkia. Jo, jie galvoja, kad mes kaip, nu, kaip... Aparatas, jo. Jo, kažkas, skafandras. Tai mes skafandras yra, bet tai kūnas. O kas viduje, kas jį valdo, nu, pavyzdžiui, aš myliu kažką. Kas man jie myli? Pirštas. Ne, akis kas, ausis kas. Nu, arba ten, man patinka, kas tavyje patinka? Smegenis, ar ne? Jo, čia ką, kur, parodykit, man tą organą nėra, tokio organo, kas, tai kažkas tokio, nu, mistinė tegul. Ir kai tau nepriema, jie nukenčia. Todėl, kad jie neturi visiškai, visiškai pas jos, nu, raida, net neprasidėjus dvasinė, ta ezoterinė, sakykime, nematoma, jie net neusiminėjo niekada. Jie nesuprato, kas tai yra dabar, iš ko atsiranda, ten, kas medžiasi, kas mantra skaito, kas ten medituoja, nu, ir jau yra, jie pasauliuose priima tai. Mano vaikystė, tai čia buvo nesąmonė, aš kai pradėjau simti, domėtis to, pradėjau žiūrėti ošo, pradėjau žiūrėti kastanėdą, ten klausyti, žiūrėti video, ten audio knygas. Mano motis, kad buvo tuo metu, ateidavo sakyti, tu išpratėjai. Aš sakau, nu man įdomu, aš žiūriu, aš sakau, aš nežinau, kad yra kažkokia karma, kažkokios praeiti gyvenimai, čakros, auros, kodėl aš nežinojau? Man ten 25, kodėl aš nežinojau to? To tu žinojai, tai nesąmonė, pasakos. Aš galvoju, kaip, bet palauk, pažiūriu, milijonai peržiūrų, žiūriu ten milijonai valandų video, o kur aš buvau, kodėl aš nežinojau to? Ir visos tūkstantmetinės mokyklos, kurios to vadovauja. Čia taip, religijos visas taip, taigi čia nu, ne šiaip, saugu, atsilaikė iki mūsų per amžius, tai taip. Čia ne bairės, čia reiškia, yra kažkas tame. Okay. Todėl, nu čia plati tema. Tai labai gerai. Dabar... Vis tiek, kad turbūt pasitaiko tokių galbūt kažkokių stresinių situacijų, ar ne, kad kažkas gal nelabai pavyksta. Taip vat, kaip pats priimė tokias situacijas, kaip jas žiūri, kaip su jom tvarkaisi? Nu, aš manau, kad aš nestresavęs turbūt gal kokius jau 3 metus nebuvau jautęs jokio visiškai. Kodėl? Nes yra tas mistinis toksai stebuklas, kurio nu niekas nepatikės, kol nepatirs. Kad pasirodo, mes žmonės nemokam gyventi nu, tokiam neutraliai būsinai. Neutraliai būsinai, jeigu tu toks ramus, tai atrodo, kad tu bejausimas. Kad tu nieko nemyli, kad tu savanaudis, ne, tai mums taip atrodo. O žmogus toks emocija, tai jis liūdi, pyksta, tai jisai pasieji euforiją. Ir mums, kadangi mes tą matom, mums yra tai norma. Ir man tai irgi buvo šokas, tai koks aš turiu būti, kad man, bet aš patru, kad jeigu pas mane euforija, aš žaloju save, nu aš nevaldau. Ir kaip pas mane depresija, aš irgi nevaldau, aš galvoju, tai negi mūsų sukūrė kažkas, ar mes ten gimėm įsivystėm į tokį idiotišką. Būtybė. Nu, tokia beprasmiška, kuri visą laiką nežino, kas bus. Arba. Tu supyksiu ir nežinau, snukį išmatysiu. Nu, būnagi, ne, eina, kodėl tu ten užpolė tą žmogų. Tai pažiūrėk, kreivai. Alio, žmogau, kas tu yra? Nu, iš tikrųjų, ne. Taip. Vat mums atrodo, ja, o pavyzdžiui, tam žmogu, tu tai ką, nu, jis pažiūrėjo, aš supykau ir daviau snukį. Nu, normalu. Jo. Tai va taip pat aš žiūriu dabar visus, kurie va taip vaikšto, taip pat kaip ir tą, kuris duodė snukį. Nes nėra dėl ko man stresuoti. Pas mane daugelį dalykų nepavyksta, daugelį pavyksta, bet tai nereiškia, kad tu turi išeiti iš savo tos bangos. Ta banga čia, vat, kur yra problema, visi galvo, o, tai tu čia toks motyvuotas. Ne, mano tokia natūra. Yra žmonių ramesnių, yra daugiau, jo, tai yra įvairių žmonių. Ir jeigu tas ramus, nereikia sakyti, davai, bičias, puš, davai. Jis sako, nu, kad man gerai viskas. Mane visą laiką ramindavo. Aš galvoju, man kas mane gerai, o mano tokia natūra. Daug energijos, daug šnekų, rankom masikoja, nu, aš visą laiką buvau. Nu, visą laiką iš esmės. O mane ramina, nu, baig, nustok, nu, nesišok, nu, nusiramin, gal tuomet to, nu, nenoriu, sako, man gerai. Kai aš bandau save nustopinti, man depresija. Kai aš bandau save dar pušinti, ten, o, davai, man vėl blogai. Nes jau tada iš viso tos energijos perteklius. Todėl, tai kaip yra, ir mes kaip nepažįstam savęs. Bet tai klausyk, kur yra galbūt tas raktas? Ar to, aš kaip sakai, čia yra jau duota žmogui būti tokiam, kokį jisai yra? Ar gali jisai tam tikras savybės išvystyti, kad jisai, tarkim, taptų labiau ne toks iššokinėjantis, o labiau ramus, subalansuotas? Ar tai... Žinai, kaip aš šiais metais aš savo pastatęs užduotį spręsti vis tik tai, ar egzistuoja fatalizmas? Tai yra, kas tau duota, tas duota. Kodėl aš tą mastau šiais metais? Čia yra didelis uždavinys, nes mano veikla po pusę pasaulio, 25 šalis mokinių pas mane, nu daugybė. Wow. Jo, ir todėl man labai tai svarbu suprasti, nes aš pastebėjau ir pats pastebėjau ir visi, kas mus mato, pastebėjau, kad būna, kad jūs plėšoties daro, dirbat, tarkim, paimsiu pinigus, nes visi žino, kas yra pinigai. Nematosiu kažkokiais ten. Jūs nuotis 10 tūkstančių ir jūs ten plėšoties 5. Kitą mėnesį ar kitą ten
ketvirtį, jūs taip palengva judat, nieko nedarot, bet judat ir vis tiek penki. Ir galvot, bliam, tai kam šiaip plėšiuosi? Va čia yra tas fatalizmas, kas tau duota, tas duota, bet tu turi judėti. Tu negali nejudėti, nu tokiu nieko nedarysi, okay. Nieko nebus. Tai vat ir yra, aš vat nesuprantu šito dalyko kol kas. Aš taiko ir aš artėjau prie tokio galbūt patvirtinimo, kad iš tikrųjų mes vystumės tam tikrą evoliucinę tvarką, tą raidainį natūraliai. Ir būtent kai tu to raiduoji esi, vat, toj būsenoj, idealiai jautiesi. Tu nesergiai pas tą pilną energijos, viskas vystusi, viską. Bet mes ant tiek išdarkyti emocijų, kad mums taip per lėtai, taip per daug, to per greitai, taip per liūdna, tai nebaudu, tai kiek galima, tai ne... ir mes kaip šuniukai, žinai, šuniukas, man patinka, žmogus sąmoninga būtybė, ne? Ir jis gali sakyti, nu, vaikas, jeigu nori greičiau pagimdyti vaiką, po 2 mėnesių, negims, tai iki 9 mėnesių. Nu, taip gamtoje, mes taip iškuo, tai jokingai, ne? Bet tokie patys efektai yra visur. O mes pradėjom verslą, pavyzdžiui, 6 mėnesių nesigavo, tai ne man. Tai gal 7 mėnesių, 3 dieną, 12 valandą, tau pasamis kažkas tai sakys, aš žinau, va tiek pavyzdžių, Iš manęs taip pat jokiasi, ką aš dariau, kuriu kažkokią online mokyklą, niekas pas tave online neįeis, 1500 žmonių beveik. Pas mane aš galiu surinkti, prisijungti, niekas Lietuvoje tiek negali surinkti. Tai kaip neveiks? Aš visus pakeičiau, visus mokymus Lietuvoje, viskas online, kursai viens po kito daro. Aš pakeičiau, prieš 4 metus aš pradėjau daryti, visai, kai niekas neįeis. Visi nori gyvo bendravimo. Kur tie gyvi? Nėra. Nėra, ta, kas buvo, nebevyksta. Vyksta viskas online. Taip, aišku, prasidėjo technologijas, Facebook, YouTube, visi, bet aš buvau pirmas. Kažkokia online mokykla, kursai, sakė, niekas neįeis, nes turbūt gyvas bendravimas. Nu, koks gyvas, kam, nėra laiko. Nu jo, būtent, visi dabar pakankamai užsiėmė, dabar kitas raidos etapas yra. Būtent, evoliucija, jinai vyksta, norim, mes nenorim. Jeigu mes neevoliucionuojam, mes degraduojam. Tai kai vaizdu, jeigu tu uždirbi 1000 eurų, 5 metus tu uždirbi 5 metų, ne 1000 eurų, o kokius 400. Nes viskas pabrango, tai reiškia, degradatai vyksta. Atrodo, nuolatinis procesas turi būti visą laiką augimas. Žmogus to nenori, jis nori visą tą stabilumą, to. Ir tai gal konfliktas. Viskas aišku, čia tos dar toks iš primato laikų, viskas norisi, kad būtų paprasčiau, ar ne? Taip. Gerai, dabar... koks galbūt iki šiol buvęs profesinis iššūkis didžiausias? Kur va... Šio veikloje. Jo, galbūt ir šioje, gal apskritai ir iš kitos, galbūt kažkoks toks, vat, kuris nu, buvo toks kaip toks didžiulis tramplinas, kur taip pažiūrėjus, oho, ar man pavyks ir kaip jie įveikė. Kas padėjo manau, įveikti. Buvo labai daug, pavyzdžiui, kaip dirbom su viena sąskaita, dabar bendra sąskaita, tai yra inovacinis toksai projektas, produktas, kai visos sąskaitos yra sujungtos į vieną, kai mes anksčiau gaudome elektro, dujos, telefonas, televizija, internetas, vanduo, ten sinizacija, visokio 10 sąskaitų. Taip. O žinot, nu, pensininkai gauna mažas pensijas ir jie mokėti už kiekvieną sąskaitą ne po eurą, tai 10 eurų. Mes padarėm, sujungėm vienas lapas, barkodas. Tai buvo iššūkis didžiulis, aš nu, buvau irgi dirbau su to projektu, vienas iš to toliau. Kaip aš Rusijoje atidarinėjau vandens gamybinę tokią cechą tokią, kur gamint pilstyti vandenį. Bet iš tą įrangą buvo galima įsigyti tik Vengrijai, kurios nemoko kalbos nieko. Tu važiuoji, tu nežinai, kur rasti. Ir tu eini, vat, išgirsti kokią lenkišką kalbą rusišką. Ir sakai, labas, gal kažką pažįsti, tave žiūri. Ir vat taip radom tą įrangą, atvežėm, sertifikavom tokį iššūkį. Ten paskui kaip gavau bankrotuojantį kazino, pavyzdžiui, Kaune. Ir davėdžiau iki pelno, iki 500 000 litų į mėnesį iš to ir kaip paskui nesusitariu, nesusipikau, bet nes nenorėjau klausyti manęs, nors aš įrodžiau, nu būna ir tokių nedagačių žmonių, įrodžiau, kad aš galiu sutvarkyti, sakau, mes turim tęsti daryti tą ir tą ir tą reklamą, taip ir taip, ne, užsidirb pats. Nu, tarkim, nedosiu pinigų, aš sakau, aš išeisiu, nes bankrotuosiu, tai bankrotavo 1,5 metų. Nu, va tokių dalykų. Ir pas mane iš tikrųjų gyvenimas vieni iššūkiai. Ir iš tikrųjų, aš nežinau, turbūt artimus savo visą laiką gazdėdavo, kur aš įsigalvoju kažką. Nežinau, kodėl. Matyt, tai yra kūrybinė tokia gislelė. Ne? Ir tai yra gerai, ir aš turiu ją naudotis. Bet aš sukuriu kažką, po to aš tingiu daryti. Aš turiu yra žmonės, kurie tą tobulins. Vat, žinai, kaip vat, kurėjas. Jis gali išrasti. Išradėjas. Ir sako, nu padarykit, kad tai būtų tiktų žmonėm. Nu, sakykime. Taip. O vat tą aš įsiaiškinu pas save. Todėl žodžiu, iššūkiai eina pastoviai. Pastoviai, iš tikrųjų pastoviai, taip. Dėl jų daug ir čia galėčiau pasakoti, nu maros labai ilgai. Gerai, va dabar va, irgi paminėjai dar, bet pokalbėm aš čia kažkuriu metaškė, kad neužsikaifuoti, galbūt neužsibūti jau, kai viskas yra gerai, kai veža. Tai būtent galbūt susikoncentruokime ties šitą momentą, nes būnagi tokie momentai, kai nu, viskas sekasi, viskas jėga, ką atrodo kaip ant tokios bangos, kad nu, jau čia viskas, esu pasaulio čia vos ne supermenas. Taip.
Ir dažnai būna taip, kad žmonėm biškiai nu, pavažiuoja su šito aspekto, kažkam taip. Žvaigždžių lygos prasideda taip. Ir taip toliau. Taip. Ar tu kažkaip turi kažkokį būdą, kaip nuo to, ar apsisaugoti? Ką tu darai, vat, kai sekasi? Galbūt, nu, yra du būdai apsisaugoma, arba tave pušina pasaulis, sudaro tų problemų ir tu pamatai, kai važiai, kad tu pristabdėjai, kad tu tinginiauji, kad tu neaugi pasaulis, o yra vidinis nerimas. Mes pasirinkam, ką klausyti. Ar kai mūsų spardo, nu, žiūrėk, kaip sakant, visą tą, iššūkį, išbandymai, ne, problemus, užpakalį, arba mes patys savo spardom. Aš pasirinkau 80%, man taip gaunasi, pats savo spardo. Viskas gerai, dar. Viskas gerai, dar. Dažnai tai, aišku, nepavyksta. Tai sugalvom kažkokią tai kompaniją, jinai nepraeina, tai kažkur tai pasirinkam partnerį, išleidžiam daugybę pinigų ir ten iš vis nėra jokios naudos. Bet čia vien būtent iš to gilaus suvokimo, kad mes turim kažką daryti. Ir aš manau, kad mus tai ir gelbėja. Tai yra visiems rekomendacija. Nespręskite, nelaukite, kada bus problemų, tada spręsite. Čia yra programa, kuri mus įdirbta vaikystėje. Nu, ko tu parinsi, ko bus problemų, tada spręsite. A ne? Nu, taip. Ir va tokia programa pas mus sėdė. Ir mes sakom, kas nuo gero, gero ieško programą. Taigi čia mums įtikino. Ir tai tapo mūsų norma. Ir mes todėl sakom, tugi viskas gerai, tai ką daryti? Kam stengtis tada? Taip. Aš sakau, tai taigi gerai, taigi gerai pardavimai, taigi viskas. Bet jūs suprantate, evoliucija vyksta. Mes negalim stabdyti, mes turim išpratėjęs, kam tu reikia, tai atsipalaiduok, palsėk. Ir paskui aš vėl teisius, nes vėl kokia gurtys. Todėl, matot, atsakymo nėra. Instrumento mantros nėra stebuklingos. Tiesiog reikia suprasti tai, kad tai yra, kad verslai yra ciklai. Kaip vasara, žema. Mes gen žemos nepykstam, sakom, nu žema, šalta. Nu, ateis vasara, ar ne? Jo, santykiuose būna žema. Vyrui žema vienokia būna, moteriai kitokia. Taip pat vasara būna, kai viskas žydi. Mes kaip naivus, mes galvojame, kad bus visada vasara. Taip. Arba kiti, sako, visada bus žema. Kiti gyra žmonės, jie nori žemoj gyventi, viskas blogai, nieko nepavyks čia. Jie irgi, jie kaifuoja nuo to. Todėl vat aš nedabaigiu pasakysiu, kad aš palyginu žmogų su šuniuku. Šuniukui tu nepasakysi, kad dabar nori, kad tu sėdėtum, gulėtum, ar ten kažką darytum, o kitą savaitę duosiu sausainį. Jis neklausys, jis sakys, taip dabar. Ir žmonės mes taip norim rezultato dabar. Atėjau į mokymus, pasimokinau, nu tai kur rezultatai? Kodėl nėra? Tai sakau, tai tu taikyk tai. Nu tai ištaikau, tai kiek? Mėnesį. Tai va čia tas yra, negalėkia būti šuniukais. Nu, ilgalaikis procesas mokymasis, tai nulatinis progresavimas kaip asmenybės. Progresas. Ir irgi užduosiu klausimą, pačiam bus įdomu. Pajaus, kada tu asmeniškai progresuoji, kokią tu laimę jauti. Tu tokios laimės nepatirsi, suvalgęs maistą, nusipirkęs daiktą, kai tu pats absoliučiai, valgai. Absoliučiai. Todėl žmogus, jis viską daro čia dėl savęs. Ir tai visi čia, kad aš fainas, ten fondas pas mane tas, čia yra toks, jeigu aš augu, be abejo, turėdamas vis daugiau, tai irgi progresas. Tai va progresas, kad aš paaugau kaip asmenybė, tada jauti. O depresija, kai neaugai. Aš taip supaprastinu, bet labai gerai. Taip. Aišku, dabar vis tiek, aš taip supratau, kad veiki labai daug sričių, ne vien tik tai mokymai, bet iš to, ką išgirdau ir verslai ir taip toliau. Nu, aš atviras, žinai, bet mano, nu, turbūt 90%, 80% yra mokymai, nes pakankamai daug darbo, bet tai, žinai, yra DVD ir knygos ir įvairūs projektai, plus aš įsirinku gebius mokinius, padedu jiems sukurti verslus, tai galima sakyti, aš dalyvauju verslo kūrime, nu ten neviešinu ir ten taip toliau, bet iš esmės tai irgi padarau, nu daugybė, bet savo tokių kaip atskirų ten pardavinėti obolius ar dar kažką, nu manau, kad įeisiu kaip akcininkas į savo mokinių į verslus, kad būtų patarėjų, manau, kad tai bus. Bet kol kas aš stengiuosi to nedaryti, aš prisidariau va tie gyvenime tų verslų ir tiesiog aš noriu kažkaip, man tai patinka veža, bet jaučiu, kad mane įtrauksiu tai ir aš darysiu to, kodėl ne. Bet aš darysiu, kas yra svarbiausia, aš darysiu motivaciją, kūrybą, aš jau supratau, ką aš turiu daryti, ne viską, ne direktorium būti, kam, aš net savo visuose, ne, aš nesu direktorius. Aš akcininkas, savininkas ir aš esu mokytojas, simple, paprasta, pas mane ego nėra tokio, kad aš čia bosas, ne, būkit kas norit bosai, aš užsiimu savo darbais, tas yra svarbiausia, supras, mesgi dažnai savo ego, ne, no, aš ten... Čia aš apsikartas savo regalėm, ar kaip tada, jo, kad visi matytų, koks aš mašiną didesnį turiu, grandinį auksinę, kad gėtų kuo didesnį. Okei, okay, aš čia matai, ketinau klausti, ar ką nors, galbūt, jeigu veiktum kažką gyvenime kitokią, galbūt yra kažkas tokio, ką galbūt galvoja. Galbūt, yra, jie turiu startupų kelią, tai yra, galiu. Mane domina tik tai globalus verslas, kur aš galiu mastelį išplėsti iki pasaulinio lygio.
man nu, nedomino, man jau kaip nuvėlė per ankštą, tiesiog nu, lubas remiasi. Aš matyti, nu vaikysės jau visą laiką su užsieniu dirbu, man nedomino į tokią veiklą, kurią gali plėsti po visą pasaulį, va tas yra įdomu. Turiu keletą tokių startupų, bet nu, reikia pribręsti, reikia daryti, reikia padaryti. Todėl yra tokių idėjų. Na, čia yra labai superinis dalykas, nes dažnai mes atrodo čia Lietuvoje sėdėm užsisklendę, atrodo, kad čia visas mūsų šitas pasaulis, o realiai vat, kaip vat, galbūt gal turi kažkokį patarimą vat, žmonėm, kad jie vis dar turėtų drąsos kažkokios, kad atsimerktų ir galvotų plačiai, nes mes galim geriau pasidalinti su daugelį žmonėmis. Mes labai pranašesni už kitus užsieniečius, nes mes mažiau turim socialinių garantijų, mes sugebam prasisukti, mes sugebam išgyventi, mes patyrėme daug visokių tokių, kaip mūsų ten tevini, nu, užgrebė, aš nebūsiu ten, ne prieš užsą, ne prieš kažką, bet tiesiog keičiasi sienas, pinigai, tai pas mus vagnorkės, tai pas mus meškos, tai pas mus litai, tai pas mus eurai, tai žinot, rubliai bus, paskui kokias markės, paskui kokias lotai, nu, tiek nežino. Ir mes sugebam išgyventi visur. Ir todėl jūs nematysite vargšų lietuvius užsienį. Nėra. Aš jums statistiką sakau. Faktus. Nėra. Nėra lietuvių bomžų. Nu, ten vienas ant milijono. Nėra. Visi gerai gyvena pasiturinčiai. Ką reiškia? Mes mokam. Mes turim tą sugebėjimą prasisukti. Tai patikėkite, užsienį yra daug lengviau, nes ten dar potencialas didesnis. Tu turi kebabų kioską, kaip aš sakau, Vilniaus stoties, prie Vilniaus stoties pas save praeina tūkstantį žmonių ir tu turi New York'o stoties. Praeina milijonas žmonių. Taip, yra skirtumas. Taip, tai yra mastas. Klausimas tik tai, kada mes pasiruošėm. Bet faktas, kad žinokit, užsienį nesunkiau. Nesunkiau tikrai ne. Mes nedurnesni, nekvailesni, nei iš kaimo. Taip, mastas yra, bet žinokit, čia nėra problemų. Bet to kartais atrodo trūksta, nes visur kaip bombarduoja, atakuoja, kad čia jūs čia maždaug čia žemiau žemės ir taip toliau. Tai taip. Bet pasirodo yra visai kitaip. Taip. Gerai, dabar, bet jeigu būtų patarimas žmonėms, pasukime taip klausimą. Jeigu dabar žiūri žmonės, kurie galbūt potencialiai irgi sukupia kažkokį panašų bagažą žinių patirties, ar ne, ir jaučia, kad galbūt irgi norėtų tuo dalintis, at panašiu būdu, kaip tu tai darai tu. Koks galbūt būtų, kokia būtų tavo žinutė jiems būtent, aš suprantu, kad čia galbūt auginimas potencialių krygai, kaip sakant, konkurentų, bet vis dėlto gal kažkokį turi patarimų, kad nelipti ant kažkokio grėblio, ne, jiems galbūt kažkokio gairį nurodyti. Ne, aš padedu, aš skaičiau kažkaip, kad netoli 50 mano mokinių mokina žmonės kitus. Todėl čia tokie ir konkurentai. Konkurentai tie, kurie matosi rinkoje. Jeigu aš nematau jų, reiškia, aš nu, einu priekyje. Ir tas patarlė, kai sako, kad blogas mokinys, tas, kuris neperaugo mokytoje, tai yra neteisinga patarlė, ne nepilna, kaip ir visos mums išdarkytos. Blogas tas mokytojas, kurį peraugo mokinys. Nes jis įstoja progresuoti. Supratau. Aišku, aš galiu pasirinkti neprogresuoti, čia kitas dalykas. Bet jeigu tu darai tą patį 10 metų ir pas tave ten du mokiniai, nu, tai kažkas ne taip, negerai su tavimi. Tai čia ginu logiškai, nu, kaip, nesueina galai. Todėl padarimas visiems. Pirmas dalykas – darykit. Nelaukit, kada jūs gausite sertifikatą, nelaukit, kada jūs kažkokią 15 knygų perskaitėt. Tiesiog eikit rytoj ir pabandykit organizuoti. Pirmas dalykas – jūs sutaupysit laiką. Antras dalykas – jūs suprasite, ar tai jūsų. Nes būna, kad tai ne mūsų ir geriau sužinoti tai anksčiau, negu 5 metus svajoti, metai bėga. Galimybės ten keičiasi ir taip toliau, jūs praleidžiat jas, turiu reikia paimti ir padaryti. Viskas paprasta, suorganizuoti kažkokį webinarą, seminarą, surinkti žmonės, padaryti reklamą, ten padaryti puslapį, padaryti Facebook'e grupą, sveiki, aš tokį, kas įdomu, ateikit, pradžiai nemokamai, dar sausainių atnešiu. Ir tai viskas bus, aš tai važiavau, aš mokinau ir šokoladuką, ir nemokamai, aš iki šiol prisimenu istoriją, kai aš tiesiog supratau, kad mano tokia karma, sakykime, mokiniai. Ir aš prisimenu, pasidariau iššūkį savo 100 gyvų seminarų pravest Lietuvoje per metus. 100. Ir aš pravedžiau juos. Tai aš kiekvieną savaitę važiuodavau ir aš kaip prisimenu dabar kelionę, kai aš važiavau į Klaipėdą per Panevėžį, minus kokia 15 buvo, sugrįžo autobusas, nes tada buvo mano ta materialinė krizė, dvasiškas buvo labai protingas. Nu čia tas, aš istoriją pasakoju savo saitę. Tai yra nu viena irgi tokių klaidų didelių. Ir aš važiavau su kuprinė, atvažiavau 4 žmonės, tai man reikia dar mokėti, kad jūs pamokinti, bet aš dirbu su savimi, ir aš pravedžiu, ir jiem patiko, ir kai kurie su manimi iki šiol bendrauja. Super. Todėl čia, matot, neatsitikėkit, kad bus, kad jeigu jūsų pašaukimas būtų treneriu, tai reiškia pas jūs iš karto tūkstantinė salė, visi ploja. Ne, viskas, kaip sako, kelias prasideda nuo vieno žingsnio. Padarykite jį. O taip. Klausyk, dabar mano sąraše dar yra tokie klausimai.
Kokia galbūt pas tave buvo tokia didžiausia klaida? Aš išgirdau, kad jų ir perskaičiau, kad jų ten buvo nemažai, bet vis dėlto kokią tu įvardintum kaip didžiausia klaida pamoka tau, kuri tau vat, galbūt padėjo labai tapti tuo, kuo esi dabar? Nu, didžiausia, aš dabar ką prisimenu, nes turbūt jų buvo daug, bet matyti į kontekstą pataiko. Žinot, kas buvo? Buvo abejonė, dvejonė, ar tai, ką aš darau, iš tikrųjų mano. Tai pradeda greuti viską. Nes čia va, tas yra principas, tai ne tas durnas tikėjimas, kad man pavyks, nu dėl to aš nemėgstu motivatorių, nes žiūrėk, kaip sako, pamotyvuok 5 idiotus, bus 5 motivuoti idiotai. Todėl reikės mokinti, nemotyvuoti. Nu bet čia aišku, vėlgi, kam ko reikia, koncertų irgi reikia. Teisingai. Man celas pas man 200 tūkstančių surenka, ar tai blogą darbą daro, o tokį. Čia dar nusenovas, duokit duonos ir vyno, ne? Taip, nu tai yra, bet tai nėra blogai, tai yra gerai, nes tu duodi žmogų, kuris nori, tiesiog aš nenoriu to duoti ir viskas. Aš noriu ne geresnis, aš kitoks, aš nenoriu duoti motivacijos. Aš noriu duoti žinių. Tiesiog tai čia ne geriau, ne blogiau. Kažkam blogiau, kad aš toks. Ai, čia krauna galvą, čia jis pas to viskas, ta, čia tada blogai, čia visur aš blogas, nesąmonė, eisiu pas tą, o jis sako, viskas gerai, tu pavyksti, nuostabus. Nu, kodėl ne? Taip. Todėl, vat ką aš prisiminiau dabar, tai mano tas būtent man labai trukdė pasiekti šitoj sferoje rezultatų, turbūt ir kitose gyvenime, bet tai man paskutinė, ne? Būtent tas, kad aš dvejoju, o gal tai ne man, o gal visim kitų verslų, galvosi, kad ten irgi neteina ir čia pradeda grūti. Ne ten, ne ten. Jo, tai geriau paimti, apsispręsti, nedvejoti ir daryti. Ir tuos dvejonės, turbūt, tokios man didžiausias būdavo, nes aš pats save blokodavau, pats save stabdydavau, reikia daryti, varyti, man žmonės rašo, man sako, aš ai, nežinau, irgi taip pat. Žinai, tai ką, nu, tai ką aš pasakysiu, tai kas iš to, žinai, va tokie dalykai. Ir pradėdavau galvoti apie kitas sferas. Energija ten, kaip sakant, nuėjai, dėmesys, nu, taškose. Čia nedodu, čia nevyksta, ten lygiai nevyksta, galvoju, dirbama, kas vyksta, kaip, ir tas pasirinkimas labai svarbus, pasirinkai, eini, nu, ne iki galo, kas tas galas, nieks nežino, ne, būtent. Bet tu jau, kai eini, apsisprendi, kad tai ne tavo, uždarai ir imi kitą veiklą. Žodžiu, geriau nesiblaškyti, arba geriau padaryti, privirti klaidos, kuvaryčiau klaidus, žinoti. Būtent, tada. Eiti iki galo, suklydom, padarėm, koskidumas, pamiršom, ištrinė naujas lapas, einam toliau. Supratau. Tai va čia man labai tas padėjo, aš tą tikiuosi, aš sugebėjau tą praeiti ir aš turiu pasakyti, vėlgi, mažiau streso, aš kaip priimu sprendimus tokius, tai man nepavyko, nu tai gerai, o ką dabar daryti, nu kam to gyventi, kam tą maitinti, taigi viskas jau pasibaigė, vakar diena, jos nebėra. Taip. Viskas. Todėl, žinai, ir vat kaip tu taip suvoki, paskui galvojasi, nu nėra, kas nebebūtų blogai. Man buvo dar vienas lūžis įdomus toksai bus. Aš ofise pas savęs stoviu ir mes kažkaip žmonių buvo daug, man atrodo, buvo ta kaita žmonių. Ir aš stoviu ir pas mus buvo kažkokia situacija, sakykime, problema. Ir visi diskutuoja, o aš bandau suprasti, žinokit, ir stoviu guru, jo, ir nesuprantu, ką aš neku, ir aš galvoju, kas man yra. O jie sako, taip, bet tai kaip taip nepavyko, kodėl taip blogai, tai dieve mano, ir aš galvoju. O kodėl aš nesuprantu? Aš supratau, kad pas mane vyko transformacija, aš moku kalbėti tik sprendimais. Nu, įsivaizduokime taip, koks turbūt mano tėtis, gal tikiuosi, jis keičiasi irgi, jis, nežinau, žiūri mane, bet aš jį myliu, bet jis turbūt, jeigu padangą nuleistų, sakytų, dieve mano, tai yra padanga kinietiška. Viską lalala, visas sąrašas jo. Taip, ir jis tik kalbėtų apie tai, aš sakyčiau, taip, iškviečiam ratukus ir viskas, ir aš važiuoju. Taip. Aš be abejo anksčiau toks irgi buvau. Taip. Irgi burbuliuočiai kišo, man čia padarė. Jo, bet daugma tai turi tą virusą. Taip, nesprendžia visiškai. Taip, ir kai mas neįvyko lūžės, aš nemogu taip. Ir man pradėjo kaduoti padangą, aš taip... Ką? Apie ką? Aš toks kaip idiotas jaučiuosi, aš tai mane daina. Nu, idiotas tai nesupranta, ne, jis tok yra. Ką tu nori pasakyti, tai ką darom, mane laužo. Ir aš galvoju, paskui man daina, aš paskui visiems sakau, pasivizduokite, apie ką aš negu, apie ką. Ai, reikia apie sprendimus kalbėti. Nu, taliau. Tai va čia irgi va, šitas geras lūžis labai, žinai, ir tau daug lengviau gyventi, tu nemaitini to negatyvo. Taip. Tu neišpučiu, nu, tai nuleidu aš tą padangą, nuleidu, nu tai ką, sprendai važiuoju toliau. Argi tai gyvenime problema? Taip. Todėl? Super. Klausyk, kokia tavo yra gyvenimo, ar turi kokią nors vat, frazę? Ar kažkokį moto, kaip sako, mantra galbūt, kurią kartoja savo non-stop ir visada. Kas tai būtų? Manau, kad nenustebinsiu pačio per pusvalandį čia sutraukai. Niekada nesustoti. Niekada nesustoti. Taip. Aišku, jie vėl reikėtų aiškinti, nesidaužyti su galva į sieną. Bet principas, kad ir daužyki su galva į sieną, vis tiek pramušė. Tai yra, nesustok, kur tau pavyks. Nu, iš tikrųjų. Tai vat man tas patinka.
Niekada nesustokit, aš dažnai linkiu mokiniams, sakau, svarbiausia nesustokit. Taigi aš išmokinu, duodu žinių informacijos, jūs gyvenat nuostabius gyvenimus, turit aplinkoje nuostabius žmonės. Nesustokit, koreguot santykius, gerinti, mylėti, ne, ten visą tai. Nu ir svarbu, nepavyksta. Tai nesustokit. Yra žmonių, kurie sako, a, verslo padaryti Lietuvoje neįmanoma. Aš sakau, kodėl? Sakau, tu patikėk, vaikeli, aš 15 kartų bandžiau, bet sakau, gal tos 15 pavyktų. Ne, bet sakau, tu nežinai. Tu nežinai. Ir tu man kai klausi, sako, kodėl tu pavyksta, sako, nes aš nesustoju. Aš einu iki galo, aš darau ir pavyksta. Nu, nepavyksta daug, bet mes tą nematojame jau, kai sėkmė. Niekasgi dabar mano kelio to prastogi nematoja. Taip. Visi matoja esantį rezultatą. Taip, taip, taip. Taip, taip, taip. Simple. Geras. Kad ir būtų, bet viskas yra iš tikrųjų pakankamai paprasta. Labai, ne? Labai, iš tikrųjų, žinau, man ko toliau, to paprašiau gyventi. Iš tikrųjų, tiesiog... Iš tikrųjų paprašiau. Žmonės daug ką pridaro savo vos ne patys. Aš pasakysiu labai tokia gera tokia, čia ne mano sugalvotas, aš kažkur girdėjau, kažkur vienas iš mokytojų gal, tai sako, kuo arčiau Dievo, tuo mažiau pasirinkimo. Žmonės sako, tai kaip, aš visi mes norim turėti daugiau pasirinkimo. Žiūrėk, kuo tu arčiau Dievo, to tu, tau nereikia rinktis, vokti ar nevokti. Tu nevoksi. Tau nereikia meluoti, nemeluoti, tu nemeluosi. Tau nereikia tinginiauti, netinginiauti, sportuoti, nesportuoti, valgyti sveikai maistą, mylėti, nemylėti. Ir ko ten, ten lieka? Samoningumas, šviesa. Samoningumas tai yra suvokimas, kas tu esi, kur tu esi, ką tu darai. Šviesa tai yra matyti viską, kaip yra. Iš tiesų, šviesa, jo, apšviesti. Ir meilė. Kūrybinė energija. Trys dalykai. Aukščiausias lygis, aš labai aukštai landžiai visada įsiaiškinu. Čia jau mano, aišku, metodika. Tai yra trys aukščiausia. Juose gyventų, tai čia yra, aš skaitau, kad taip gyvena, nesakysiu turtingiausi žmonės, bet tarkim, kaip pavyzdys, tai Bilas Geitsas. Pas jį nėra problemų finansinių, jis ten remia, jis daro totaliai, ką tik nori. Jisai, jam nereikia nieko stresuoti, jis aiškiai suvokia, jis keičia pasaulį. Jis jau keičia, įtakoja pasaulį. Nu, tai ten prezidentai, taip toliau, dabar blogyje, geri, vis žinau visas sąmokslo teorijas, taip pat su viso pasauliu bendrauju, visas, bet principas toks, aš duodu pavyzdžių, ką galima atsirinkti. Supratau. Dabar kaip žmonėm tave surasti? Pavyzdžiui, jeigu jas labai sudomina tai, apie ką tu kalbėjai, rezonuoja su tavimi, ar nes akivaizdžiai, kiekvienas žmogus yra skirtingas, renkasi pagal save, tai vat kur? Kaip su tai susijęs? YouTube'as geriausiai Evgenijus Cernys, tai yra geriausiai YouTube'as, taip pat jcernys.lt mano puslapis, šiek tiek informacija apie mane. Net būsiu sąžiningas, visada sakau, mano tikslas, aš šiandien laidoje, vedu laidą ryte, galite pažiūrėti Facebook'e, YouTube'e irgi laida yra, galite pažiūrėti laidą su j.cernys, jau dabar 20 gal laida, tai yra rytinė laida, valandą diskutuoju variamą tėmą. Neduodu kažkų metodikų, bet diskutuoju atsakinėjai klausimas. Facebook'e, ar ne? Facebook'e galima tai surasti, taip pat irgi vardas pavardėje, YouTube'e galima surasti. Ir kas svarbiausia, pamiršau mintį. Nieko tu atsiras, ta mintis. Jo, tiesiog kristalės. Jo, ne, tiesiog. Taip. Bet ką galiu pasakyti, noriu ką pasakyti, nesvarbu, prisiminsiu, pasakysiu. Pradėkite nuo YouTube'o. Tai yra nemokamas institutas. Pažiūrėkite mane tenai. Jeigu jūs patiks, sakykit, pavyzdžiui, mano knygą. Jeigu labai gerai iškosite, rasite nemokamai prasisiųsti ją. Toliau sekantis etapas, nuėkite mano e-shop'ą. Tai yra e-shop'as elektroninė parduotuvė, kur yra daug visokių mokymų. 9 eurų, 20, 20, investuokit šiek tiek. Ir toliau žingsnis yra iš mokykla, kursai toliau. Va taip, visiškai nieko nefarduosiu, nieko. Pažiūrėkite, kaip labai gerai pasakė, man patiko. Ar tinka mano gyvenimo koncepcija, vertybės? Gal netinka žmonėm, nu tai aš ne, ne jūsų. Nu čia kaip mes gi, kaip žmona, kodėl mes su žmona, jas savo, todėl kad mums tinka. Nu, kažkas sutapo. Tiesiog. Ką, kitas moteris prastos? Ne, jos galbūt net geresnės, bet, nu, bet čia tinka sutapo. Čia. Taip. Super. Gerai, nu tai ką, Evgenijau, labai tau ačiū, kad skiri laiką, kad pasidalinai šitą teigiamą energiją. Tik labai tikiuosi, kad jinai čia irgi perėjo visiems mus matantiems ir jie pasisėmė ir jėgos kažkokios ir vidinės motivacijos, kad ar koks neapibrėžtas šitas žodis bebūtų, ar ne? Taip. Tai va, tai linkiu aš tau irgi sėkmės visame, kame, ką tu darai ir taip pat linkiu visiems mūsų žiūrintiems ir aš manau, mes susitiksime dar ir su Evgenijumi mes susitiksim ir su jumis visais irgi mylėjai susitiksim. Tai kągi visiems sėkmės. Jo, ačiū už kvietimą, ačiū, kad žiūrėjote, taip, naudokitės, mes jūsų paslaugomis.